Sveiki. Antrąją laidą pradėsime nuo linksmosios dalies. Nežinojote, kas valdo pasaulį ir diktuoja madas? Konservatorius Žygimantas Pavilionis atskleidžia mums tiesą. Landsbergis jaunesnysis. Pavilionis sako, kad šiuo metu visas pasaulis seka vertybinę užsienio politiką įgyvendinančią Lietuvą. Anot jo, dabar kiti politikai užsienyje sako, kad jo klausys. Mūsų visi klauso. Jis sako, parodykite man nors vieną užsienio reikalų ministrą, kuris su Antony Blinkenu tiesiog draugu būtų. Gabrielius Landsbergis, pasak jo, esą su JAF valstybės sekretoriumi skambinasi vienas kitam nuolat. Žygis giria savo vadą toliau, parodykite man nors vieną istorijoje užsienio reikalų ministrą, kuris su Liz Truss, kuri jau ne premjerė, bet ilgai buvo Didžiosios Britanijos valstybės sekretorė, būtų kaip brolis ir sesuo. Jie kartu formuoja G7, didžiojo septyneto darbotvarkę. Nors viena, kuris rašo straipsnius geriausiose pasaulio laikraščiuose ir rašo savo rankomis, kalba CNN. Na, tiesos dėliai galima paminėti, kad vis tik kyla iš maišo išlindo. Ir už tos geriausius pagiriamuosius straipsnius Financial Times Lietuvos liberal konservatorių lyderiai susimokėjo. Susimokėjo iš valstybės biudžetinių pinigų ir parašė juos žurnalistai. Kažin ar būtų, kas nemokamai taip gyręs Lietuvos stebuklingas pergalės ekonomikos ir užsienio politikos rytise. Na, bet Žygiui žinoti geriau. Jo visi klauso pasaulyje, o mes judėkime link rimtosios mūsų laidos dalies. Turbūt teko mąstyti, kaip taip yra, kad tiek daug pasaulyje apsprendžia tie, kurie valdo didžiulius pinigus. Esminė mintį čia išsakė Majeris Amšelis Taueris Rothschildas, bankininkų Rothschildų dinastijos patriarchas. Jis teigia, leiskite man kontroliuoti šalies pinigus ir manęs nejaudins, kas kurs jos įstatymus. Thomas Jeffersonas rašė, centrinis bankas tai siaubingai priešiška institucija, kuri egzistuoja pažeisdama mūsų konstitucijos principus ir formą. Jei Amerikos žmonės leis privatiems bankams kontroliuoti savo pinigų atsargas, iš pradžių infliacija, o paskui defliacija, tai bankai ir korporacijos, kurios atsiras šalia jų, atiminės iš žmonių visą turtą, kol jų vaikai suvoks esantis benamiai žemynę, užkariautame jų tėvų. Kaip matome, istorinis JAF prezidentas įvardina labai svarbius dalykus. Broliai Rothschildai iš Londono savo laiške kolegoms Niujorke 1863 metais rašė, tie nedaugelis, kurie supranta sistemą, bus taip suinteresuoti jos pelnais arba taip priklausys nuo jos malonių, jog iš šios klasės nekils jokio pasipriešinimo. Antra vertus, didelė visuomenės dalis, protiškai nesugebanti suvokti to milžiniško pranašumo, kurį kapitalas gauna iš sistemos, neš savo naštą nesiskusdama ir galbūt net neįtardama, kad sistema yra priešiška jų interesams. Abrahamas Lincolnas teigė, piniguočiai plėšia šalį taikos laikais ir rengia sąmokslus prieš ją bėdoje. Ji despotiškesnė už monarchiją, įžolesnė už autokratiją, savanaudiškesnė už biurokratiją. Ji kaip visuomenės priešus puola visus, kurie suabejoja jos metodais ar atskleidžia jos nusikaltimus. Šis JAF prezidentas buvo nužudytas 1885 metais. Pinigai yra pats svarbiausias dalykas, kurį intelektualus asmenys gali tyrinėti arba apie kurį gali mąstyti. Šis dalykas toks svarbus, kad dabartinė mūsų civilizacija gali žlugti, jei jis nebus daugelio suprastas, o jo trūkumai nebus labai greitai pašalinti. Tai teigia Robertas Hemphillas, buvęs paskolų vadybininkas Atlantos Federalinio rezervo banke. Visi keblumai, sąmyšiai ir bėdos Amerikoje kyla ne dėl konstitucijos ar konfederacijos trūkumų, ne dėl kilnumo ar dorybės stokos, o labiausiai dėl visiško pinigų kreditavimo ir valiutos cirkuliavimo esmės neišmanimo. Tai prašė Džonas Adamsas savo laiške Tomui Jeffersonui. Pats Thomas Jeffersonas vėliau sakė, aš manau, kad bankinės institucijos yra pavojingesnės mūsų laisvėms negu nuolatinės kariuomenės. Jie jau išaugino pinigingą aristokratiją, nesiskaitančią su vyriausybe. Leidžiamoji teisė buvo atimta iš bankų ir grąžinta žmonėms, kuriems ji iš tikrųjų priklauso. Vyriausybė turėtų gaminti, leisti ir platinti visą valiutą. Taip pat vykdyti tokį kreditavimą, kuris atitiktų vyriausybės pinigų leidžiamąją galią ir vartotojų perkamąją galią. Įgyvendinus šios principus, mokesčių mokėtojai sutaupys didžiulės palūkaninės sumas. Pinigai nustos būti žmonijos šeimininku ir taps jos tarnu. Taip teigia Abrahamas Lincolnas.
Jungtinių Amerikos valstijų federalinė rezervų sistema tai ne vyriausybinė institucija. Atkreipkite dėmesį, tai privati pelno siekianti korporacija. Šios korporacijos savininkai taip pat slapta daro įtaką naujosios pasaulio tvarkos darbotvarkiai. Ir naudodami pinigus, kuriuos jie kontroliuoja, siekia spartesnio didžiojo plano įgyvendinimo. Nėra joks sutapimas, kad federalinį rezervą valdo iliuminatai ir jų favoritai, tiesą sakant, tai yra neatskiriama jau minėto didžiojo plano dalis. Pinigai yra valdžia ir kai tu turi leidimą spausdinti neribotus pinigų kiekius, gali iš niekur sukurti tikrąją šio žodžio prasme neribotą kiekį galios. Rašydami skaičius kompiuterio ekrane, valdančios pasaulį jėgos gali legaliai pridaryti tiek pinigų, kiek tik nori. Nuo tada, kai 1933-aisiais iliuminatai panaikino aukso standartą, jie turi galę spausdinti tiek pinigų, kiek jiems norisi. Ir tai yra oficialiai sankcionuota jų papirktos JAV federalinės valdžios. Visiška pasaulinės finansų sistemos kontrolė štai kas globalistų elitui leistų užbaigti didžiojo plano įgyvendinimą. Tam būtina žengti žingsnį link grynų pinigų atsisakymo. Lietuvoje turbūt girdėjote, mums dabartinė liberal-konservatorių valdžia jau pamažu stumia tokius projektus. Seimas apribojo galimus atsiskaitimus grinais pinigais iki 5000 eurų. Akivaizdu, kad tai tik pradžia. Žmonės visaip skatinami kuo mažiau atsiskaitinėti grinaisiais. Norint išsaugoti mūsų laisvės, ypatingai svarbu mums visiems su tuo nesutikti ir išvengti įžengimo į visiškos kontrolės zoną. Dėl to šiandien daugiausiai kalbėsime apie CBDC, Central Bank Digital Currency, skaitmeninės valiutos sistemos diegimą, kaip praktinį žingsnį link žmonės kontroliuojančios pasaulinės finansinės sistemos. Akivaizdu, kad ateitis, kurios visi nelaukiame, neišvengiamai ateina. Centrinio banko skaitmeninės valiutos įvedimo procesas jau vyksta visame pasaulyje. Jūs matote žemėlapyje, kiek daug šalių, daugiau nei 100 šalių jau tyriama CBDC reguliuojamos skaitmeninės valiutos, kurią leidžia šalių centriniai bankai ir ta valiuta ir jos įgyvendinimas atveria daug galimybių globalistams visiškai kontroliuoti žmoniją. Per CBDC bus valdoma daugelis jūsų asmeninio gyvenimo aspektų ir visa tai yra daug rimčiau nei dauguma žmonių galvoja. Daugelis greičiausiai net nežino, kad aprašyti procesai yra realūs ir vyksta būtent dabar. Nepamirškime ir tų, kurie tikrai apsidžiaugs tokiu know-how, šios žmonės jau galima pamatyti komentaruose, įvairiose platformose ir šaltiniuose. CBDC Centrinio banko skaitmeninės valiutos pilotinių projektų diegimo pradžia planuojama jau kitais metais, kovo mėnesį. Mums ypač aktualu tai, kad kaip matome iš žemėlapio Lietuva kartu su Švedija ir Ukraina buvo numatytos kaip pirmosios šio projekto testavimui skirtos valstybės Europoje. Ukrainoje dėl karo gali būti sunku diegti šios procesus, bet Lietuva ir Švedija vėl gali būti tarp pirmųjų, kurių žmonės turės priimti ar atmesti naujas žaidimo taisykles. Jūs sakysite, kad žmonės niekaip nesutiks su tokio pobūdžio eksperimentais ir toliau norės likti laisvi ir naudoti grynuosius pinigus. Juk net menkiau pasaulio besidomintis suvokia, kad kai tavo pinigai yra vien elektroninėme pavidale, tai labai nesaugu ir tampa lengva kontroliuoti kiekvieną žmogų, pavyzdžiui, diegiant diktatūrinės normas, paprasta priboti protestuojančio prieš valdžią ir globalistų elito siekius žmogaus galimybės atsiskaityti už produktus, bei leisti daryti tai 5 kilometrų atstumu nuo namų, neleisti keliauti ir taip toliau. Galima sugalvoti daugybę įvairių apribojimų. Kitur tavo kortelė tiesiog ims neveikti. Bankai jau dabar Lietuvoje yra valstybė valstybėje ir asmenims, kurių politinės pažiūros netinkamos, uždarinėja sąskaitas. Kitiems ilgam įšaldo pinigus jų sąskaitose. Atlieka mitinius tyrimus, nors žmonės nevykdo jokios neleistinos veiklos. Kol kas tai nėra masiniai atvejai,
bet jau dabar Seime norėta bankų renkama informacija apie žmogaus politinės pažiūras, lytinę orientaciją ir kitus asmeninius dalykus paversti įstatymu. Šis projektas praėjo pirmąją svarstymo stadiją ir vėl priėmimo stadiją Seime ir tik tai aktyvus žmonių pasipriešinimas sustabdė šio įstatymo įsigaliojimą. Prezidentas tą pamatęs vetavo ir jau vėliau Seimui neužteko balsų, kad dar sykį priimti šį projektą. Štai Kinijoje nuo 2022 metų sausio žmonės jau naudoja skaitmeninius pinigus. O socialinių taškų sistema baudžia neklusniuosius, kurie negali niekur įsidarbinti normaliame darbe. Jiems draudžiama važiuoti viešuoju transportu už savo miesto ribų, o veidų atpažinimo sistema leidžia kameromis fiksuoti net mažiausius tokių žmonių veiksmus ir judesius. Bahamų salose, Jamaikoje, 9 Karibų jūros regiono salose panaši sistema jau yra testuojama taip pat. Taigi, ko reiktų, kad žmonės sutiktų su grynųjų pinigų panaikinimu ir skaitmeninės valiutos įtvirtinimu? Turi įvykti labai dramatiški įvykiai. Tai visiškas finansų sistemos žlugimas visose šalyse. Praktiškai iš karto su hiperinfliacija, kuri prasidėjo 2022 Liepos mėnesį ir pasieks milžiniškas aukštumas 2022 metų gruodį. Tai tam, kad būtų paruoštas pasaulis CBDC. Visų šalių ekonomika žlugs, vidurinė klasė atsidurs žemiau skurdo ribos, o mažos ir vidutinės įmonės bankrutuos. Jie ir bus pirmoji grupė, kurie bus perimti. Žmonės praras darbo vietas. Prasidės socialiniai, ekonominiai ir finansiniai neramumai. Dėl to valstybės prisidengusios humanitarinių aktų žmonėms pasiūlys taip vadinamasias universaliasias pajamas, kad padėti jiem išgyventi minimaliu lygiu. Šios universalios bazinės pajamos žmonėms leis tiesiog minimaliai išgyventi. Jos bus išmokamos tik išskirtinai į skaitmeninę piniginę, kuri bus įdiegta mobiliajame telefone. Ir CBDC bus pervedama ten. Tai bus pati visiško žmonių kontrolės pradžia. Kiekvieno elgesys bus vertinamas skirtingais būdais, pavyzdžiui, socialinius tinklus, stebėjimo kameras, na ir taip toliau. Pavyzdžiui, jeigu žmogus pakels balsą, na ar išsakys savo nuomonę, kritikuodamas kokią nors instituciją, finansinė sistema galės tiesiog paralyžuoti žmogų, jo finansus. Taip žmonės bus įpratinami visiško paklusnumo. Pažiūrėjus video, visa tai atrodo kaip labai tolima ateitis, bet iš tiesų vyksta kryptingas judėjimas ta linkme. Žmonės tapo kaip niekada anksčiau priklausomi nuo interneto technologijų savo išmaniųjų telefonų ir 5G internetas atveria beribes kiekvieno žmogaus sekimo galimybes, kai tampa lengva kaupti informacijos neribotus kiekius apie kiekvieną žmogų. Dėl to atvirai raginu kuo daugiau naudoti grynuosius pinigus, kaip tai daro Italijos premjerė Meloni, ir žlugdyti globalistų elito planus Lietuvoje ir tuo pačiu visame pasaulyje. Tik taip išsaugosite savo ir artimųjų realią laisvę. Žinoma, viskas priklauso ir nuo to, kieno rankose atsidurs visa ši CBDC sistema. Akivaizdu, kad gerųjų jėgų rankose socialinių taškų sistema gali tapti tam tikrą motivaciją siekti mokslų, elgtis sąžiningai, būti geru darbuotoju savoje srityje ir užkirsti kelius nusikalstamai veiklai. Deja, dabar visi šie mechanizmai ir CBDC sistema yra to pačio plano dalis, kurio siekiama sukurti totalią žmonių kontrolę ir vieną pasaulio vyriausybę. Visi, kurie nesutiks su šia moralinė degradacija nešančia tvarka ir tokiomis degradacija nešančiomis pseudo vertybėmis, bus labai aršiai persekiojami. Tas vyksta jau dabar. Kanados bankai taip pat ruošiasi CBDC įvedimui. Australijos senatorius Aleksas Antič atvirai sako, kad pastarieji dveji metai parodė, kad mums tinka viskas, kas yra primetama. Prisimenate, kaip aršiai buvo puolamas geriausias pasaulio tenisininkas Novakas Džokovičius ir deportuotas iš šalies kaip didžiausias nusikaltelis. Senatorius kalba, Australijos miestai pamažu tampa skaitmeninio stebėjimo rajonais, nes visoje šalyje diegiamos vadinamosios išmaniųjų miestų programos. Invazinės technologijos, tokios kaip veido atpažinimo kameros, automobilių numerių skaitytuvai, išmanieji žibintai, išmanieji stulpai, išmanieji automobiliai,
automobiliai, išmanieji rajonai, išmanieji namai, išmanieji prietaisai, visi jie prijungti prie belaidžių tinklų ir bendrauja tarpusavyje. Kas čia blogo? Juk technologijos yra gerai, ar ne? Visa tai skirta jūsų saugumui ir patogumui, ar ne? Na kaip čia pasakius, iš tiesų jūsų gatvės jūs šnipinėja. Jūsų mobilusis telefonas šnipinėja jūsų miestus, šnipinėja ir jūs. O infrastruktūra būsimiems lockdownams kuriama jau dabar. Neapsigaukite, jūs esate ruošiami judėjimo sekimui. O būsimos skaitmeninės piniginės rinks ir perduos jūsų duomenis. Jūs suteikiate galimybę stebėti savo elgesį, kuris netrukus bus paverstas socialinio kredito balu. O kai bus įdiegtos centrinio banko skaitmeninės valiutos, jūs negalėsite išleisti savo pinigų be patvirtinimo. Skaitmeninė tapatybė netrukus taps Australijos realybė. Kitose šalyse, pavyzdžiui, minėtoje Kanadoje, Škotijoje ir daugybėje kitų, tokios sistemos jau diegiamos. Galiausiai be skaitmeninio asmens tapatybės dokumento negalėsite naudotis jokiomis vyriausybės ir jokiomis viešosiomis paslaugomis. Negalėsite kirsti valstybės sienų, naudotis sveikatos priežiūros paslaugomis ar internetu. Manote, kad neprivalėsite laikytis šių taisyklių? Klystate. Pastarieji 2 metai buvo generalinė repeticija, kurioje mes parodėme, kad mums viskas tinka. Australai mieguistai eina į šią technologinę ateitį. Kol mes sėdime ir rankas sudėję bandydami išsiaiškinti, ar tai tikrai vyksta, Australija dreifuoja distopinės skaitmeninės ateities link. Dabar jums parodysime kelias ištraukas filmo apie CBDC. Šiandien turime reikalų su 2 didžiulėmis galiomis. Kiekviena iš kurių yra galingesnė už visą kitą, ką matė pasaulis. Bet tai dar ne viskas. Abi jėgos suvienijo jėgas, kad suformuotų savotišką megavaldžią. Viena vertus, dideli turto valdytojai šiuo metu yra pagrindiniai akcininkai didelėse IT įmonėse. Kita vertus, šios didelės IT įmonės valdo didžiulius turto valdytojų duomenis. Tame tarpe ši informacija apima ir visus mūsų duomenis. Taigi, šių dviejų grupių interesų susivienijimas ir didelio turto valdytojų sukūrė milžinišką kartelį. Elito rankam, kuri valdo šį kartelį, buvo ne tik galingesnė už bet kurią vyriausybę pasaulyje per pastaruosius 2,5 metų, bet ši ranka gali padaryti tai, ko niekada nebuvo istorijoje. Beveik visos pasaulio vyriausybės yra kaip pėstininkai ir veikia šio žiauraus kartelio interesams. Taigi, šiandien noriu pažvelgti už slaptumo sienų ir atkreipti dėmesį į kai kurias privilegijas. Už mūsų suverenių valstybių pasaulyje yra jėgos, kurios nežaidžia pagal tas pačias taisyklės. Ir mes pripažįstame jų privilegijas. Mes suteikiame jiem privilegijas. Tai yra tai, ką mums reikia išsiaiškinti. Taigi, noriu šiek tiek pakalbėti apie slaptumą, kuris stovi už centrinių bankų. Centriniai bankai suverenių imunitetų ir slaptumo naudojimą siekiant sukurti pasaulinį perversmą. Nuo 1990-ųjų vidurio išgyvenome rimtą finansinį perversmą visame pasaulyje ir visi jaučiame pasekmes. Prie esmės, ar visi žino, ką aš turiu omenyje, sakydama, tarptautinių mokėjimų bankas? Tarptautinių atsiskaitimų bankas yra centrinis bankų bankas. Mes pakalbėsime, kas jie tokie ir ką jie daro. Pirmiausia, jums noriu duoti įsivaizdavimą, kur jie judam su savo suvereniais imunitetais, su galiam saugoti paslaptis ir kitais dalykais. Taigi, paspausiu mygtuką, kad įjungčiau vaizdo įrašą. Tai geriausias paaiškinimas, kurį kada nors mačiau. 56 sekundės apie tai, kas ardėja. Arba apie tai, ką jie bando padaryti. Niekada negalvojau, kad centrinis bankas gali taip sąžiningai pasisakyti. Tai gražus momentas. Analizuodami bendrojo naudojimo CBDC, mes linkstame link to, kad įvesti atitikmenį gryniem pinigam. Ir čia yra didžiulis skirtumas, pavyzdžiui. Kaip dabar yra su grynais? Mes, pavyzdžiui, nežinome, kas šiandien naudoja šią $100 kupiūrą arba šį 1000 pesų banknotą.
Taigi, pagrindinis CBDC skirtumas yra tas, kad centrinis bankas turės visišką taisyklių kontrolę ir naudojimo taisyklės bei sąlygas ir galės visiškai kontroliuoti šią centrinio banko priemonę, tai yra pinigus. Šiam procesui aprūpinti mes turėsime tam reikalingą technologiją. Šie du klausimai yra be galo svarbus. Ir tai turi didelę reikšmę supratime, kas yra grynieji pinigai. Tai buvo Augustinas Karstenas, tarptautinių atsiskaitimų banko direktorius Šveicarijoje. Kviečiu visus peržiūrėti visą filmą apie CBDC, kuris yra tikrai informatyvus ir yra įkeltas Kitoks pasaulis YouTube kanale. Šios laidos antrąją dalį išvysite po kelių dienų. Ir apie tai jūs iš anksto informuosime mano Facebook ir kitose kanaluose.